Mėly bičiuliai, aš dabar einu paralelinio 17 amžiaus Vilniaus gatve, nes aptikau nežinomo roplio pėdsakus. Tai ir gali būti legendinio slibino bazilisko pėdsakai. Nors žinoma, gali būti, kad aš klystu. Dabar labai madinga namuose auginti įvairius egzotiškus gyvūnus. Krokodilus, driežus, varanus ir taip toliau. Gal čia turtingas vilnietis kokį krokodilą išsivedė pasivaikščioti? Tuo jau išsiaiškinsime, kieno čia pėdos, vilko, lūšis ar pelėdos. O čia dabar kas? Žmogus stovi, tarsi suakmenėjęs, sustingęs lyg stop kadras kine. Jį matyt neseniai ištiko ši bėda. Kūnas vis dar skleidžia kažkokius energijos impulsus, lyg sielai dangų išeitų. Bet čia žmogus ginkluotas, kaip sakome eilėraštyje apie plėšikus, vienoje rankoje pištalietas, o kitoje raktas kietas. Taip, taip, čia garantuotai yra plėšikas. Vaikščioti gatvėmis ginkluoti gali tik oficialus valstybės teisėtvarkos pareigūnai. Palaukit, čia gali būti garsusis, nepagaunamasis brangenybių medžiotojas, plėšikas Rickus. Reikia kviesti pagalbą ir nugabenti šitą, net nežinau kaip pavadinti, sustingusi plėšiką į policijos nuovadą. Sveiki, mėly bičiuliai. Štai mes su profesoriumi Kalėdausku vėjo malnus skraidome virš Lietuvos miestų. Visur matėme nemažai senovinių pastatų iš plytų. Jie man labai gražus, atrodo tvirti, ilgaamžiai. Ir aš staiga pagalvojau, kiek reikėjo pagaminti, išdegti tų plytų, kad vėliau statybininkai iš jų pastatytų tokį didelį namą, bažnyčią, pilį. Juk tai grandiozinis darbas. Taip, Gustavėlė, tai didelis, sunkus darbas. Iš molio ir kitų priedų išminkyti masę tinkamą plytoms gaminti. Vėliau tas plytas išdegti, kad jos būtų tvirtos, kokybiškos, ilgaamžės. Vėliau statybininkai meistrai tas plytas dėlioja vieną prie kitos, sujungia cemento mišiniu, ilgai dirba, kol galų gale pastato namą, bažnyčią arba pilį. Šiais laikais pastatai statomi iš modernesnių medžiagų, metalo konstrukcijų, bet vis vien plyta iš molio mano vaizduotėje išlieka statybų ir statybininkų darbo simboliu. Mes visai pamiršome, kad rugsėjo pirmąjį šeštadienį Lietuvoje buvo minima statybininko diena. Pavyzdžiui, 2019 metais Panevėžyje profesinio rengimo centre buvo atidaryta ekspozicija pavadinimu Plytos istorija. Jos autorius centro vyresnysis mokytojas Jonas Pundzius turi unikalų pomėgį kolekcionuoti įvairių rūšių ir medžiagų plytas iš viso pasaulio. Kolekcijoje yra, pavyzdžiui, Biržuvėnų dvaro plyta su Gorskių giminės herbu. Ant senovinių plytų galima rasti gamybos proceso metu padarytų pėdsakų. Tai įvairūs įbrėžimai, kartais net žmonių pirštų atspaudai. Raidės įvairūs užrašai herbai, prisilietę prie plytos, kurią jau keli šimtai metų mes tarsi pajuntame ryšį su praeitimi žmonėmis, kurie minkė molį ir ant plytos paliko savo parašą. Mėly bičiuliai, dabar aš jums papasakosiu plytos atsiradimo istoriją. Tai bus pirmasis šios dienos mūsų kūrybinės grupės parengtas reportažas. Plyta – tai nedidelis stačiakampio greta sienio formos blokas iš molio naudojamas statyboje. Plytos skirstomos į degtas ir nedegtas, kitaip tariant žalias, keraminės ir silikatinės. Plytos pradėtos naudoti prieš maždaug 6000 metų Egipte. Senovės Graikijoje buvo naudotos degtos plytos. Lietuvoje keraminės plytos pradėtos gaminti 13 amžyje. Iš pradžių senovės statiniai buvo renčiami iš nedegtų plaušapličių, vadinamų samanomis. Tokioms plytoms pagaminti žmonės imdavo molingą gruntą. Jį išmirkydavo, išminkydavo, sumaišydavo su įvairiais priedais – šiaudais, mėšlu, skiedromis ir medines formas prigrūdę paruoštos masės džiovindavo saulėje.
Tokios plytos būdavo tvirtos, nedoždavo nukritusios nuo maždaug 2 metrų aukščio, o lyjant nesumirkdavo porą dienų. Net sparumas drėgmiai buvo pagrindinis plaušaplyčių trūkumas, todėl jos nebuvo labai tinkamos drėgnesniam klimatui. Tad samanus ilgainiui pakeitė degtos plytos, kurios buvo ne tik tvirtesnės, bet ir atsparios vandens poveikiai. Senovės Romoje plytas naudojo tvirtovėms ir tiltams statyti. Į skiedinį dėl tvirtumo statytojai dėdavo kiaušinių baltymų, todėl romėnų tvirtovės išsilaikė nesugriuvusios daugelį amžių. Kai Romos imperija žlugo, plytų gamyba, kaip ir daugelis kitų technologijų, buvo pamiršta. Ir vėl prisiminta tik viduramžiais, po 1000 metų, 11-12 amžiuose, kai prasidėjo spartus miesto augimas. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais mūsų šalyje taip pat atsirado statiniai iš plytų. Tai buvo prabangos, aukšto statuso, kilmingumo ženklas. Karaliaus Mindaugo valdymo laikotarpiu vienas pirmųjų mūrinių statinių Vilniuje buvo katedra. Mūrinė katedra buvo vienas būdų įtvirtinti valstybės prestižą, užsitarnauti tarptautinį pripažinimą. Tačiau plytinėms atsirasti Lietuvoje prireikė daugiau nei 300 metų. 1603 metais Rokose veikė Bernardinų vienuolyno plytinė, viena pirmųjų plytinių dabartinėje Lietuvos teritorijoje. Nepaprasti seklio Šermano Olmso nuotykiai tęsiasi toliau. Pone Olmsai, didysis kunigaikštis be galo dėkingas, nes jūs susekėte ir suėmėte garsųjį plėšiką Rickų. Jis jau ilgą laiką nebaudžiamas plėšikavo Vilniuje, grobė juvelyrinių dirbinių parduotuves, o mes niekaip negalėjome jo pagauti. Labai gudrus, klastingas niekšas. Kiek nuostolių miestelėnams pridarė? Pareigūne, leiskite man apklausti įtariamai. Pone, jūs iš tiesų esate garsusis plėšikas Rickus? Jūs teisus, pone Sekly. Po visko, kas atsitiko, aš nebenoriu nieko slėpti. Taip, aš plėšikas Rickus. Labai mėgstu vokti briliantus, dirbinius iš aukso ir kitų brangių metalų. O ilgai niekas negalėjo mane sučiupti todėl, kad kunigaikščio teisėtvarkos pareigūnai slunkiai tinginiai. Apiplėšęs kokią parduotuvę visuomet turi laiko pabėgti, nes kol tie sargybiniai atsivelka į nusikaltimo vietą, ne viena valanda praeina. Na taip, 17 amžius, nei telefono, nei kitų ryšio priemonių, signalizacijos nėra, o greičiausia transporto priemonė – arklių kinkytas vežimas. Tai kas vis dėlto atsitiko šią naktį, ponė Rickau? Kodėl stovėjote gatvėje tarsi paralyžiuotas? Tokio siaubo man dar neteko patirti, ponė Olmsai. Tik susiruošiau laužti parduotuvės durys, o čia iš už kampo pasirodė toks solidus ponas. Priejo prie manęs ir sako, šitai pelktis gerbiamasis negalima, vokti plėšikauti yra bjauru, kokį pavyzdį jūs rodote vaikams, jaunai vilniečių kartai, visi tik ir kalba, mat koks gudrus plėšikas, niekas jo pagauti negali. Vienas kitas jau ima manyti, kad plėšikų būti baisiai įdomu. Aš jums duodu paskutinę progą pasitaisyti. Meskite šį niekingą užsiemimą, paukokite savo neteistai užgyventą turtą varguolių ligoninį ir įsitaisykite ten dirbti sanitaru. Šitaip išpirksite savo nuodėmes. Aš buvau priblokštas tokio įžūlumu. Pakišau jam prie nosies pištolietą ir sakau, o šitą matei? Tuomet tas ponulis aiškiai susinervino ir sako, Turickau nepataisomas kvailys, daugiau negaišių, nei sekundę savo brangaus laiko, nei sveikatos, nei kropelės energijos, trokšdamas atvesti tave į doros kelią. Kad jūs žinotumėt, ponė Olmsai, kas nutiko po šitų jo žodžių, šitaip gražiai atrodantis ponas staiga nusiplėšė nuo savęs visus apdarus ir aš siaubo apimtas pamačiau, kas iš tiesų slėpėsi po kostiumu. Gigantiškas driežas oranžinėmis akimis. Tai buvo paskutinis vaizdelis, kurį pamenu. Oranžinės driežo akis, iš kurių plykstelėjo mėlynos ugnelės, kaip žaibai. Ir aš netekau sąmonės. Ponia Olmsai, meldžiu, tegul mane uždaro į areštinę geležimi kaustytomis durimis. Daugiau vaikščioti Vilniaus gatvėmis nebenoriu. Kas įvyko vėliau, žiūrėkite laidą toliau ir viską sužinosite. Taip, Gustavėlė,
Žmonės visais laikais norėjo gyventi geriau, lengviau, patogiau. Aš pats nenoriu kažkokios išskirtinės prabangos. Pavyzdžiui, gyventi paauksuotose rūmuose su šimtais kambarių, kuriuose neaišku ką veikti. Bet patogumus, komfortą mėgstu. Norėtųsi, kad buities sunkumai netrukdytų man dirbti tai, ką noriu. Kurti, daryti atradimus mokslo srityje. Nes tie atradimai taip pat palengvina mūsų gyvenimą. Ir dar norisi sveikai, skaniai maitintis ir stilingai apsirengti. Kaip pasakė vienas žymus žmogus, rašytojas, žmoguje viskas turi būti gražu. Ir siela, ir protas, darbai, ir drabužiai. Skirtingiems žmonėms tinka vis kitokia apranga. Vieniems tinka ir patinka klasikinis kostiumas, kitiems sportinis stilius, bet visi nenori būti panašus į kitus. Štai mes visi nešiojame džinsus, bet ir džinsai vis kitokie. Vieni siauri, kiti platus, o treti siuvami jau suplyšę. Nereikia laukti, kol patys suplyš. Ir čia nėra ką sakyti. Tokia mada, stilius, noras išsiskirti, kažką pasakyti. Štai mano džinsai suplyšę. Aš laisvas žmogus, kaip vėjas, ir ką jūs man? Mėly bičiuliai, kaip tik dabar aš jums ir papasakosiu tokio visais laikais populiaraus drabužio džinsų atsiradimo istoriją. Džinsų istorija prasidėjo nuo žydų emigranto iš Bavarijos Levi Štrauso, kuris Jungtinėse Amerikos valstijose San Franciske įkūrė kelnių siuvimo įmonę. Tai vyko 1853 metais. Tuomet į Kaliforniją atvykęs 24-ių Levi Štrausas apie kelnių siuvimą negalvojo. Jis atsivežė audinį palapinėms siūti ir vežimams dengti. Tačiau kartą jis sutiko aukso ieškotoją, kuris jam pasakė, jog aukso ieškotojams jo audiniai nereikalingi. Jiems reikalingos tvirtos ir patogios kelnės. Tuomet Štrausui ir kilo mintis iš tos medžiagos siūti kelnes. Iš pradžių jos priminė kombinezoną ir buvo gaminamos iš paprasčiausios tvirtos rudos spalvos brezentinės medžiagos. Dar po kelių dešimtmečių 1874 metais gegužės 20-ąją buvo išleista pirmoji mėlynų kelnių partija. Kadangi šioms kelniams skirtas audinys buvo gabenamas iš Italijos miesto Genujos, ant audinio siuntos dėžių buvo parašyta Genes, o amerikiečiai angliškai skaitydavo užrašą ir tardavo Jeans. Taip Levio Štrauso siuvamus kelnes aukso ieškotojams, kalnakasiams, darbininkams gavo pavadinimą – džinsai. Pirmieji džinsai buvo aukštų juosmenių, iš nugaros suveržiami dirželiu su saktimi. Apačioje taip pat užsegami panašių dirželiu. Toks modelis buvo siuvamas, kad kelnes tilptų į kaubojiškus batus. Lygiai taip pat, kaip ir dabar, Levio Štrauso siuvami džinsai turėjo 5 kišenes, 3 iš priekio ir 2 užpakalyje. Nors pirmieji džinsai buvo siuvami iš palapinių brezento, vėliau Štrausas pradėjo naudoti naują, gana storą ir patvarų, vadinamąjį saržo audinį, kuris buvo gabenamas į Ameriką iš Prancūzijos Denimeso miesto. Taip atsirado pavadinimas denim, simbolizuojantis tvirtus geros kokybės džinsus. Džinsų audiniui dažyti buvo naudojami indigo dažai, kurie tuo metu buvo vieni iš pigiausių. Jie audiniui suteikdavo mėlyną spalvą, kuri vėliau tapo tradicinę džinsų spalvą. Aukso ieškotojai buvo pirmieji žmonės išbandę Levio Štrauso siuvamus džinsus. Vėliau šios kelnės tapo populiarios ir karvių augintojų, kaubojų bendruomenėje. Jiems buvo sukurtas specialus modelis, kurių kišenes sutvirtindavo varinėmis kniedėmis. Tai sumanė padaryti taip pat žydų emigrantas iš Latvijos, Rygos miesto, Jakobas Deivisas. Iš pradžių džinsai buvo skirti darbininkams, tačiau greitai tapo tokie populiarūs, kad šias kelnes ėmė nešioti turtingi, kilmingi amerikiečiai. Po antrojo pasaulinio karo džinsai paplito po Europą ir po visą pasaulį.
Pagal statistiką, šiuo metu tai yra vienas populiariausių drabužių, atrandamas bene kiekvieno mažo ir didelio žmogaus spintoje. Nekenčiu žmonių, kurie elgiasi agresyviai, tik ir galvoja, ką čia apiplėšti, pavogti, pagrobti. Ir tokių žmonių jau esu sutikęs ne vieną. Garbės žodis, kai tik išeinu iš savo požeminio būsto pasivaikščioti, po Vilniaus miestą ir jo apylinkės. Beveik kiekvieną kartą kas nors atsitinka, būtinai kas nors sugadina nuotaiką. Kur dingo žmogiškumas, tolerancija, pagarba savo artimui? O jei pačiam nutinka kokia bėda, visuomet dėl visko kaltina kitus. Pamatysi dabar visiems kalbėti, kad Vilniaus gyventojus terrorizuoja pabaisą, slibinas baziliskas. Lyg ne plėšikas Rickus, o aš būčiau plėšęs juvelyrinių dirbinių parduotuves. Ir viskas tik dėl to, kad aš ne žmogus, o pasakų būtybė, skraidantis slibinas. Išvaizda jiems mano nepatinka, o plėšikas Rickus jūsų manimų gražuolis. Arba aš nebesuprantu, kas yra gėris ir blogis, tikrosios vertybės, arba žmonių pasaulis ir rytas į bedugnę. Paminėsit mano žodį, šie padarai turės pakeisti savo požiūrį į mūsų pantį pasaulį. Kitaip viskas baigsis labai blogai. Aš vienas jų neišauklėsiu. Profesoriau. Ar jūs nemanote, kad jau atėjo metas pagalvoti, ką mes šiandien valgysime pietų? Galiu pagaminti patiekaliuką pagal jūsų skonį. Nežinot, vieni žmonės mėgsta mėsą, jautieną, kiaulieną, kiti žuvį, treti vegetarai arba veganai valgo patiekalus tik iš daržovių. Aš prisitaikysiu prie jūsų norų. Prisitaikyti prie mano norų nereikės. Aš mėgstu maisto įvairovę. Kartais suvalgau kepsnį su daržovėmis, kartais kiaušinienę arba tiesiog sumuštinį su sūriu. Ką pagaminsi, tas ir bus gerai. O desertu pasirūpinsiu aš. Turiu šaldytuve gerai nunokusį ananasą. Ananasai valgyti yra labai skanu ir sveika. Jose gausu vitaminų, mineralų ir maistinių skaidulų. Apie tai, kaip, kur auga ananasai, aš jums dabar ir papasakosiu, o vėliau su Gustavu susitiksite vėjo malūno virtuvėlėje, kulinarinių pamokėlių skirelyje. Moksliškai tariant, ananasas tai bromelijinių šeimos augalų gentis. Labiausiai žinoma ir plačiai paplitusi kultūrinė rūšis valgomasis ananasas. Vienintelė komerciniais tikslais auginama ananasų rūšis, kilusi iš Pietų Amerikos. Kitos ananasų rūšis žaugina smulkius vaisius ir auginamos dėl grožio. Valgomasis ananasas tai daugiametis, 1,5 metro aukščio žolinis augalas, kardo formos aštriais kraštais lapais, kurie supa storą stiebą. Augdami lapai lanku išlinksta į šonus. Ananasai savo gyvenime žydi tik kartą. Subrandinės vaisių augalas sunyksta, tačiau šoninės atžalos išlieka. Anglai vaisių vadina pineapple, o ispanai pina dėl jo panašumo į pušies konkorėžį. 1493 metais Kristupas Kolumbas ananasus pamatė Gvatemaloje ir atgabeno į Europą. Ir čia buvo pavadintas pušies oboliu. Ananasas vienas labiausiai vertinamų vaisių pasaulyje. Nuskynus jis toliau nebenoksta. Vaisiai vartojami švieži, konservuoti, virti, iš jų spaudžiamos sultis. Vaisius gali sverti nuo pusės iki 3,5 kg. Kai kas mano, kad ananasai auga ant palmių, kaip kokoso riešutai. Vaikų piešiniuose galima pamatyti palmes, ant kurių po lapais auga ananasai. Iš tiesų, ananasai auga ant žemės, panašiai kaip kopūstai. Tik kitaip nei kopūstai, ananasai yra daugiamečiai. Vaisiai auga iš centrinės dalies, ant stiebo. Kai Kolumbas tik atgabeno pirmuosius ananasus iš Pietų Amerikos, europiečiai šiais vaisiais puošdavo švenčių metu įvairiais patiekalais nukrautus stalus. Jei ananasas būdavo ant stalo, tai reiškia, kad šeimininkas yra turtingas žmogus.
Ana, Ana, išvertus iš senųjų Amerikos gyventojų kalbos, reiškia stiprus kvapas. Ananaso vaisių subręsti reikia mažiausiai 4 mėnesių. Kai pusė vaisiaus apvalkalo yra geltonos spalvos, ananasą jau galima skinti. Nupjauto ananaso viršūnę su lapais, padžiavinus 5-6 dienas, galima pasodinti į drėgną žemę, laikyti 20-21 laipsnio šilumos temperatūroje, būtinai šviesoje, kol šis sodinukas išleis šaknis. Ananaso šaknis susiformuoja per 1,5-2 mėnesius, tuomet pradeda augti nauji lapai. Į vazoną pasodintas ir tinkamai prižiūrimas augalas pražysta po 3-4 metų, o tuomet ilgą laiką brandina vaisių. Mėly bičiuliai, šiandien mes pasigaminsime labai gardų patiekalą, virtą jūros lydeką su lenkišku padažu. Aš turėjau keltą gabalėlių jūros lydekos išpjovos. Tie gabalėliai jau verda puodę pasūdytame vandenyje, turės virti 15 minučių. Tuo metu mes greitai pasigaminsime lenkišką padažą. Štai aš turiu 2 kietai virtus kiaušinius, kuriuos jau nulupau. Dar reikės truputėlio druskos, pluoštelio žalių šviežių krapų ir 150 gramų sviesto. Pirmiausia, susmulkinsiu kietai virtus kiaušinius. Kietai virtus kiaušinius lenkiškam padažui galima sutarkuoti smulkia tarka, bet sukapojus, padažas išeina gardesnis. Smulkintus kiaušinius sudėsiu į dubenėlį. Ir smulkiai susmulkinsiu pluoštelį žalių šviežių krapų. Kągi, metas į keptuvę įdėti 150 gramų sviesto ir jį ištirpdyti. Kai tik sviestas ištirpo, iš karto čia sudėsiu smulkintus kiaušinius. Viską išmaišysiu. Iš karto dedu ir smulkintus žalius šviežius krapus. Viską reikia truputėlį pasūdyti. Kai tik padažas sušilo, užvirė sviestas, galime keptuvę nuimti nuo viryklės. Net negalima, o reikia. Padažas paruoštas. O dabar beliko į lėkštę įsidėti gabalėlį jau išvirtos jūros lydekos, užsipilti padažu ir paragauti. Ir užpilsime lenkiško padažo. Na, gražiai atrodo, pasižiūrėkit. A? Štai tokia rodos neįmantri žuvis, jūros lydeka virta, bet visą skonį suteiks lenkiškas padažas. Dabar tai jau tikrai paragausiu, užsikasdamas skrebučiu. Man turis patikas, paprastai lengvai jau pagaminuot. O tos dalis, o. Lengvas, lengvai viskino, pusė rytėlių. Mėly
Mėly žiūrovai, ši laida jau baigėsi. Kaip visada priminsiu, kad visas programas vaikams bet kada galite pasižiūrėti internete adresu lrt.lt/vaikams. Iki pasimatymo lygiai po savaitės, kitą sekmadienį 10 val. Ryto per LRT televiziją. Iki!